Svajojame apie tobulas kūno linijas. Dabar tinkamiausias metas ruoštis bikini sezonui. Kūno masės augimo priežastis ne vien netinkamas maistas. Kaip paspartinti medžiagų apykaitą yra aktualu visiems, norintiems atsikratyti riebalų ar turėti Afroditos arba Apolono kūnus. Praeitoje laidoje Marija pasidalino savo patirtimi apie berberino pagalbą kovojant su grybeliais ir virškinimo sutrikimais. Šiandien Marija atskleis paslaptį, kodėl ji pasirinko prancūzų receptą. Dabar vat, kaip už lango pavasarį. Mes, kai tik saulė pašviečia, tai pradedam galvoti, kad greitai bus maudimukų sezonas. Reikia ruoštis, reikia dailinti kūną ir aš visoms moteriams rekomenduoju, o savo tai pirmą, ką darau, tai nusipirku berberiną, nes aišku, reikia ir dietos, bet jis, berberinas, padeda sulieknėti labai stipriai. Čia skaičiau, kad Prancūzijoje numeris vienas yra... Moteris naudoja būtent lieknėjimu, nes jis visą maistą suvartotą paverčia energiją, o ne riebalais, kas labai svarbu. Ir ekspertai farmakologai tai patvirtina. Kai kuriuose šalyse yra gan populiari tokia priemonė liekninanti, priemonė, kuri reiškia pagerina ir virškinimo funkcijos sutrikimus, ir taip pat turi poveikį, sakykim, tulžies išsiskyrimui, skatina tulžies išsiskyrimą. Taigi, vat, prie įvairių virškinimo sutrikimų ir kaip liekinanti priemonė taip pat turi tokį komercinį pasisekimą. Paprastasis raugerškis arba berberis vulgaris medicinoje naudojamas jau daugiau nei 2500 metų. Egipte jis buvo naudojamas maro metu, gydymui maro. Indijoje naudojamas dezenterijos metu ir per tūkstančius metų jis atkeliavo iki mūsų ir dabar mes turim išgrynintą formulę berberino hidrochloridą. Iš raugeriškio išgaunama medžiaga berberinas yra alkaloidas, esantis daugelyje kliniškai svarbių vaistinių augalų, kurių ekstraktai buvo naudojami kinų medicinoje daugelį metų. Šio augalo veikliųjų medžiagų sudėtis yra gan plati, pradedant nuo alkaloidų, baigiant įvairiom organiniam rūgštim. Tačiau viena iš pagrindinių sudėtinių dalių, pagal ką sertifikuojamas, arba kitaip sakant, standartizuojamas šitas ekstraktas, tai būtent pagal berberino ekstrakto kiekį vienoje kapsulėje. Tyrimų duomenimis berberinas spartina medžiagų apykaitą, bet sporto specialistai spėja, kad be preparato vartojimo reikia dar ir kitaip padėti savo organizmui, kad pasiektume maksimalų rezultatą ir sumažintume riebalų kiekį. Maisto papildai tai yra kaip vyšnė ant torto. Tai iš esmės jis turi turėti labai stiprius pagrindus. Tai yra subalansuota mityba, reguliarus miegas, reguliarus fizinis aktyvumas. Ir tik tais tada, jeigu viskas yra, mes galim pamatyti galbūt dabar maisto papildus kaip ir papildyti jūsų mitybą. Ir tada jūs turėsite geresnį rezultatą. Bet jeigu nėra stipraus pamato, maisto papildai nieko nesprendžia. Dažniausiai, kas vyksta, tai yra, jeigu žmogus nori numesti svorį, jisai sako viskas, nuo šiandien aš nebevalgau. Arba laikausi kažkokį mitybos planą su labai dideliu kalorijų deficitu. Ir taip svoris trumpai perspektyvai krenta pakankamai greitai, bet priešingai vyksta kas, didėja mūsų streso lygis ir žmogus taip negali ilgai tęsti. Aš visada klausiu žmogaus, ar tai, ką tu dabar darai, ar taip galėsi tęsti visą savo likusį gyvenimą. Jeigu žmogus sako ne, tai yra 2 mėnesiai, 3 mėnesiai, greičiausiai tai niekur neveda. Nes kas bus po to, po 2 ar 3 mėnesių? Tai iš esmės, mūsų tikslas yra subalansuoti žmogaus gyvenimo būdą bendrai. Prancūzai, kurie sukūrė šitą berberiną ir sako, kad moteris dėmesio, dabar jau mes turim pačią geriausią lieknėjimo priemonę. Nes vėlgi, mes turėjom dėl to, kad yra per daug blogųjų bakterijų žarnyne. Mhm. Jos reikalauja maisto sau ir mes kemšam bet ką tada. Ir storėjom ir stebėmės, kodėl. Arba geriam sultis ir stebėmės, kodėl storėjom. O ten sėdi koks mielegribis ir sako, sulčių, cukraus, kuo daugiau angliavandenių. O berberinas sako stop. Ir taip pat tinkamas sportininkams. Tie, kurie nori numesti svorio, atrodyti gražiau, raumeningesni, nes šitas preparatas vėlgi ką daro? Maisto ląsteles verčia energija, o ne riebalų ląsteles taip daro iš jo. Taigi maistas tarnauja tik energijai, o ne riebalams kaupti.
Tai čia ir lieknėjimo atveju, ir ne tik sportininkams, ir kiekvienam iš mūsų atėjus pavasarį, kai mes norim atrodyti energingi, grakštų, žvalūs, tai vat prašom. Maksimali šito preparato dozė yra 1200 mg per parą. Tai reiškia, kad šito preparato galima išgerti 4 kapsules maksimaliai. Taip, taip, esant grybeliniam susirgymam, rimtesniems stafilokokams, streptokokam, kaip sakiau, reikėtų jau vartoti maksimalias dozes. Tik tai vėlgi, ne daugiau kaip 1200 mg. Ir ne visas kapsulės gerti iš karto. Geriausiai jos absorbuojasi žarnyne tada, kai vartojamos po vieną tam tikrais intervalais lygiais. Pavyzdžiui, 4 valandų skirtumas. Po maisto? Taip, po maisto. Arba valgio metu galima vartoti. Šiaip jo vartojimas gali būti apribojamas keliais tik atvejais. Vienas atvejis tai yra, kai yra nėščia moteris arba kai yra maitinanti. Taip pat vaikų amžių, nes nėra pakankamai saugumo tyrimų įvykdyta. O suaugusieji tikrai gali jo vartoti. Kol kas berberiną galite įsigyti tik pas mus. Sveiklapio parduotuvėlėje mes esame Vilniuje, Verkių gatvė 29, Outlet Park, arba mūsų internetinėje parduotuvėje sveiklapis.lt.